Na, mes sakau, pažiūrėsiu, ar yra žiedų tiems stūmokliams kinietiškam, nes kinietiškų žiedų nebaisiai noriu naudoti, aš jau stūmoklių nebaisiai noriu naudoti, nu, bet žodžiu. Žiūriu, kad yra remontinių žiedų, labai gerai. Ir yra dar ir remontinių stūmoklių, pasirodo 025 ir 05, lygiai tokie patys, kaip dabar užsisakėm iš kiniečių. Ir netgi matau, kad užrašai yra ant viršaus MP4B30. Atrodo irgi identiškai kaip kinietiškas. Tai jaučiu, kai ateis tie kinietiški, užsisakysim vieną šitą ir pažiūrėsim, ar jie skiriasi. Ta prasme, nes, nu, nežinau kiek šansų, bet gali būt, gal čia ir yra Kinijoje pagaminti šitos maglys. Kas ten žino? Ta prasme, kur pigiau, ten ir gamina gamintojai. Ir nebūtinai ten tie kinietiški bus graikiški, gal iš tikrųjų. Kiniečiai prigamino magliai krūvą stūmoklių ir dar savo pasigamino tuo pačiu, kadangi forma turi. Nieko nuostabaus nebūtų, neaišku, tik iš kokio metalo. Nu, žodžiu. Ir šitas blemba vienas kainuoja virš 100 eurų, o ten visi kainuoja 200 su centimu. Tai atėjo mūsų kinietiški stūmokliai. Tiesą sakant, netyčia ištryniau visą video, buvau nufilmavęs, sumatavęs viską. Tai dabar tiesiog trumpai aiškiai bandysiu viską išdėstyti. Žodžiu, stūmoklio pirštai, tokio kūdesnio dizaino šiek tiek, šitų kinietiškų. Kinietiškas vidutiniškai 100 gramų, o originalus Bembo 108. Ar jie laikytų atmosferikui? Praktiškai garantuotai, kad taip. Jokių problemų nebūtų, tai tik tais netgi galima sakyti pliusas, nes jie yra lengvesni. Tarp jų svoris irgi skiriasi per kablelį 0,1, ten kažkas 0,2 gal daugiausiai. Tai irgi viskas čia gerai. Toliau su stūmokliais išmatavom sijonus, plačiausią vietą. Išmatavom ir šitą viršūnę, kuri turi būti siauresnė. Tai visi sijonai yra per 0,01 mm, tik tai paklaida. Su bet kuo lyginant yra labai gerai. Viršūnė yra siauresnė per kažkur tai 0,6 mm, jeigu neklystu. Ai, va čia 0,64. Tai irgi viskas tvarkoja, originalus stūmoklis irgi skirtumas yra praktiškai toks pat. Pirštų pozicija, viskas ten, visi stūmokliai irgi padaryti vienodai, ta prasme jų aukštis. Principe yra ištekintas stūmoklis puikiai. Čia dar yra padengimas, kad ten tas skaitosi mažesnė trintis būtų. Neaišku, kaip visai laikytų, bet yra ir atrodo visai dailiai padengta. Toliau stūmoklių svoriai, tai čia biški yra didesnis skirtumas. Sakykim, didžiausia dalis, dėl ko galima būtų nerimauti, tai bent jau iki šiol. Tai lengviausias ir sunkiausias. Šitas yra 277,7, o lengviausias 273,7. Tai 4 gramais, atrodo, skiriasi. Reiktų, aišku, subalansuoti. Čia problemos nėra didelis, tiesiog panaikinti materialo. Toliau vožtų užpjovus, aišku, čia tiksliai taip jau nepasakysi, bet panašu, kad irgi viskas gerai pataikyta. Lyginant su originaliu stūmokliu dar yra skirtumas, kad čia originalaus yra toks šiek tiek užapvalinimas padarytas, toks kampas nuimtas, o čia yra žymiai, žymiai mažiau jis nuimtas, beveik aštrus kampas. Ar tai yra blogai? Tai greičiausiai ne, bet tiesiog toksai skirtumas dizaino ir originaliai turėjo būti daugiau. Ir taip pat dar buvau užsisakęs originalų tą machlės, tai galvojau, kad jisai bus identiškas, nes čia tie užrašymai labai panašiai viskas, bet kitokie biški tie užrašymai buvo visgi ir jo svoris skyrėsi. Tas machlis buvo sunkesnis negu originalus Bemvo, o šitie kinietiški yra lengvesni negu tas originalus Bemvo, nes originalus Bemvo apie 300 gramų sveria, pa 290 čia aš parašęs. Tai svorio atžvilgiu šitie labai kaip ir fainai būtų, bet kažkur tas svoris yra dingęs, tai klausimas kur. Taip pat labai būtų įdomu ir vienas turbūt svarbesnių dalykų, tai koks yra liumo lydinys čia panaudotas šituose kinietiškuose. Irgi ar juos galima naudot, kaip jie plečiasi ir panašiai. Na, aišku, bet koks aliuminis ten degimo kameroje neišsilydys. Nežinau iš tikrųjų, kur galima būtų ištirti jo savybes, tarkim, palyginti originalų su šitu ir kad pasakytų kažkas, kas supranta, kuris yra geriau, blogiau, arba blogai, ar gerai. Bet dar vienas dalykas, tai liejimo defektai, kurių galbūt netgi plika akim mes ir nematom. Tai pavyzdžiui, ar yra oro tarpų, ar yra mikroįtrūkimų. Aišku, mikroįtrūkimų gal nėra, nes jisai ką tik išlietas. Tai šitą dalyką mes išsiaiškinom. Išsiuntėm šitus du stūmoklius, vieną lengviausią, kitą sunkiausią, kad išoriškai pažiūrėt, ar yra oro porų kažkokių įtrūkimų ten, liejimo nesusiliejimų, nesukibimų. Yra čia tokia firmelė Vilniuje, Baltic Maintenance.
šiaip aviacijos dalykus daro, bet, nu, žodžiu, turi įrangą. Tai dabar galit matyti ekrane, kokie rezultatai. Tie taškeliai, kurie matosi ryškiai, jie yra mažytės mini poros, tokios kaip išlindę. Reiškia, išliejo ir kai tekino, atsivėrė poros. Tai reiškia, kad aliuminio lydinys nėra visiškai vientisas, jisai turi porų, kas aišku susilpnina gaminį. Iš tikrųjų tai klausimas, kaip tai yra blogai ir kaip tai yra reta, ar nusako kokybę, ar čia brokas ar ne brokas. Gal irgi kažkas galės pasakyti, kas susidūrė su tuo, bet čia reikėtų siųsti vėlgi, pavyzdžiui, tą originalų maklės stumoklį, kad jį ištirtų. Bet kadangi jo tada jau tikrai man neišėjtų gražinti, o aš jo nusipirkti tiesiog pasidėti vieno už virš 100 eurų, tai nelabai kyla rankos. Tai žodžiu, nežinau, kol kas taip ir paliksime. Smėtame, kad pagal tą testuką nėra labai kažkaip patikimai atrodantys dalykai. Nors 100% garantuot, kad čia yra blogai labai, tai irgi nelabai išeina, kadangi aš asmeniškai nesuprantu, kiek tai yra normalus reikalas, kai lieji tiesiog stumoklius, o ne kaltiniai. Jeigu kaltiniai, tada jau visai kitaip. Yra paruošimas tas aliuminio gabalas, iš kurio yra išspaudžiama ta stumoklių forma, tarkim. O čia yra tiesiog į formą supilamas karštas aliuminis. Dar vienas dalykas, tai stumoklių žiedai. Kinietiški jie tokie įdomus. Vienas dalykas, tai ant jų parašyta yra GOE, kas turėtų reikšti Gioce. Mes tą ir pažiūrėsim iš tikrųjų, nes yra Gioce žiedų originalių užsakyti. Tai ar jie yra tokie patys čia Gioce, ar čia yra tik tai jų padėlka, ar kažkas tai. Dar kai lyginam šitą kinietišką žiedą su originaliu Bembo, matom, kad originalus yra šiek tiek riebesnis, tiesiog tas platesnis sienelį. Ar šitas žiedas kinietiškas veiktų? Tai tikrai veiktų, jisai tik neaišku kaip efficient ir kaip ilgai, nes neaišku koks čia metalas. Nesakau, kad blogas, nesakau, kad geras, nes aš tiesiog nežinau ir čia beveik nieks nežino, tik tai tie, kas gamino. Toliau antras kompresinis žiedas. Tai šitas realiai yra panašus, nu, tipo atrodytų kaip identiškas. Tik tai aišku, šitas yra didesnis, šiek tiek didesnė gilzė padarytas. Čia parašyta 0.5, čia irgi parašyta GOE ir parašyta 0.5, kad padintas diametras. Nu, o tepalinį žiedą paėmus, tai čia tiesiog skiriasi jo konstrukcija, kitokio tipo. Ir tas tipas veikia, viskas čia yra gerai, tik tai neaišku, kodėl jie skiriasi. Kartais būna gamintojas pakeičia, tiesiog gali vienas maglė gaminti vienokius žiedus, tokį tarkim, o GOC gamint tokį, arba tiesiog nuo modelio priklauso čia tiesiog žiedo tipas. Ir taip čia lyginant su originaliais BMW žiedais. O dabar palyginam su originaliu GOC žiedu, alternatyva BMW žiedam. Tepalinis žiedas toks pat kaip BMW, iš dviejų dalių, tai reiškia, neaišku, kodėl čia yra toksai. Ar čia yra pritaikyta nuo kito modelio, nes tarkim, gali būti kitam modeliui, kad jie jau kitokio tipo žiedas ten ir... Žodžiu, esmė, kad jeigu, tarkim, nėra pirkt žiedų kažkokiam modeliui, galima atsiverst katalogą kažkokį tais stengiotis ar žodžiu maglis. Ir pagal žiedų diametrus, aukštį diametrą, susiras nuo kito modelio, kad tiktų ant stumoklių ir viskas ten puikiai veikia. Tai ar čia yra taip padaryta, sumaišyta kažkas, ar čia tiesiog kiniečiai sugalvojo kopijuot tokį tepalinį, neaišku. Tada antras kompresinis. Tai čia viskas kaip ir panašu. Tik tai sen originalaus geocijas rašo tik GOE ir top. Nerašo to padidintų diametrų, bet principė atrodo panašiai. Na, aišku, čia va matau dar griovelis skiriasi, gylis jau. Nu, žodžiu, esmė, kad tikrai netai pačioj gamykloj gaminta. Na ir paskutinis, pirmasis kompresinis žiedas. Tai vėlgi, geocijas originalas yra labai panašus į originalą BMW, kuris čia yra šitas dešiniausias. Na, o kinietiškas lieka vėlgi kažkokio kitokio tipo ar kitokio modelio arba tiesiog padėlka, ko mes ir nesužinosim turbūt. Taigi, ar šiti žiedai kinietiški veiktų? 99% kad taip, veiktų. Ar jie ilgai veiktų? Čia jau nieko negaliu pasakyti. Už tai realiai, jeigu naudočiau šitus stumoklius, tai naudočiau su šitais originaliais geocijos žiedais. Tiesiog juos nusipirki ir sumeti. Nebent tiesiog darai kažkokį testuką arba standartinį variklį, tai yra nemažai šansų, sakykim, kad jie laikytų ir ilgai laimingai važiuotų. Rezume, arba tuos stumoklius dėti ir važiuoti, nes jie sudėjus tikrai važiuotų. Ir vienintelis klausimas lieka, kiek jie laikytų, atlaikytų. Bet rezume, žodžiu, aš jų nenaudosiu šitam bilde, arba pasiliksiu ateičiai, arba tiesiog įmesiu parduot nebrangiai. Labai tvarkingą rebuildą galima pasidaryti, čia tiesiog oversize'o, tai gilzė kaip padilus, tiesiog padidini gilzę. Ir MPM4 galima atsišviežinti su šiokia tokia rizika.
bet kas nerizikuoja, tas negeria šampano, tai žodžiu, aš kadangi negeriu alkoholio, tai už tai ir nedėsiu jų. Ne vienas klausė dėl paramos būdų, taip ir Contribee galima paremti be jokių registracijų. Paspaudžiam čia, tada išmeta čia dar patikslint. Aš ne robotas, sužymim čia visus tiltus, čia suvedam kortelės duomenis ir viskas. Aišku, ten nukrenta procentas Contribee, bet jau geriau mažiau perveskit ir man bus čia fainiau, ramiau, nes čia matosi realus progresas. Ačiū jums labai, kas prisidėjot ir mes iškovojom jau daug tikslų, realiai didžiąją dalį, kur vienas euras buvo tikslas, tai tiesiog jau iš anksčiau per Patreoną yra sukaupta. Realiai dabar persikeliam į Contribee iš Patreono, paėmėm kaltinius stumoklius, Supertech vauštuvus, nu ir čia alkūninė velėna, aš ten aišku, jisai nesudaro sumos. Toliau jau dabar sukaupim mes galutiniai tarpiniai ir nedaug trūksta iki švaistiklių. Sekantis eina jau didžiausias dalykas, Big Daddy Roller Camas, kuris yra pagrindinis komponentas ir šitą įvykdę mes jau galėtumėm realiai visą variklį surinkti. O toliau sekantis, tai čia jau tokį svaičiamį, galima sakyti, optional dalykas, į kuriuos galit labai nekreipdėmės. Aišku, 28 reikėtų pajudinti ir čia jeigu netyčia tiesiog tokią sumą sukaupus, tai jį galima būtų jau dabar pajudinti, nes tiesiog galėčiau sau leisti. Beje, pasikartosiu esminį dalyką dėl šitos paramėlės, tai kad būtent kalba yra pagrindė apie mažas sumas, kurios tiesiog neskaudo ir tiesiog jeigu norėtumėt paremti, bet galvojat, ką čia tas vienas euras pakeis, tai tame ir esmė, kad jisai pakeis, nes jūsų yra daug.